Nusitikit, žmonių, kai nedubliuojami rinkimai Europos parlamento, tarkim, su prezidento rinkimais, tai ateina 20%, ar ne? Galbūt jiems neįdomus tas Europos parlamentas, gal jis yra per toli, o gal jie yra pikti, kad jūs tokias geras algas gaunat. Nu čia dabar pensininkų karalienė, o šitokia alga, nu ar sąžininga? Na, iš tikrųjų aš atvirai galiu pasakyti mūsų žmonėm ir niekada to neslėpiau, kad Europos parlamente visi Europos parlamento nariai, iš kokios valstybės jie bebūtų, ar iš Lietuvos, ar iš Vokietijos, ar iš Italijos, Ispanijos, Latvijos, Estijos, Skandinavijos šalių, gauna visi vienodus atlyginimus. Tai yra, visų atlyginimai yra vienodi, kadangi mes visi dirbam vienodą darbą. Lietuvoje tas atlyginimas Lietuvos žmonėm iš tikrųjų atrodo dėlis, todėl kad mūsų atlyginimai Lietuvoje yra per maži ir jie turi gerokai daugiau aukti, ypatingai dabar, kada mes žiūrime kosminį kainų šuolį. Italam tai atrodo iš vis per mažai, kaip ir vokiečiam, nes jie savo nacionalinėse parlamentuose dirbdami daugiau uždirba negu Europos parlamente. Taigi tas dalykas iš tikrųjų yra na, santykinis, kadangi aš dirbu dalį savo gyvenimo gyvenu Briuselį ir Strasbūrę, gaunu dabar tokią algą, na taip jau yra, dovanokit.